Labas vakaras, sveiki atvykę į Uostamestį, į Memelio miestą Klaipėdą. Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės. Pirmasis etapas Klaipėdos Neptūnas prieš Mažeikių M-Basket Delamo. Tapo ir geriausių turo žaidėjų, ką tik tapo ir AJ Englishą. Labai aukštai nulanko, pakilo kamuolys, papildomas šansas. Bujus, 3 taškai. Dešurboj. Tiesa, ne šį kartą. Dešurboj, iš kampo, 3 taškai. Patenkintis ir gan. Harrisas. Tomas Zdanavičius. Veiksmas arčiau krepšio, iki galo 2+1. Tomas Zdanavičius. Didžiai Feneris. Nelengvas jo metimas, kas pasiims kamuolį. Pirmasis prie jo. Neilas Johnsonas. Watermanui įsirašys rezultatyvų perdavimą. Labai greitai 7 taškus surinko jis. Staniulis sustabdytas be pražangos. Deividas Gailius. Koks perdavimas Arnui Beručkai. Ohohohoj! Žygimantas Janavičius. Ir toliau 27 M-Basket Delamaud taškai. 41, dabar 44. Rekordinis pranašumas. 20 taškų skiria komandas. Čia 2+1. AJ žaidėjai, dalis jų ir ant atsarginių suolo. AJ Englishas, 3 taškai. Primena apie save. Vien taip pat. Ojojoj, Tomasas. Englishas. Donatas Giedrius Staniulis. Ką jūs priunkė? Pataiko į Jonovą. Sabeckis. Jokių papildomų šansų. Perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Palūnas palumta. Pabėl, kad dėjimas iš viršaus. Žinas Viškus kalbėjo, kad tai ne tik puikus metimas, metikas, bet ir aštrų žaidėjas. Jam tikrai bus suteikta žaidimo minučių. Žaidimas 2-2 ir Džiūnas ir Kūnas. Koks perdavimas nuo žemės ir to. Mažas tiesiog įstebėti portale lrt.lt. O trečiadienį Šiauliai prieš Juve. Radvilas Kėžys. Jubiliejinės atakos, kuri pasibaigs 100 taškų, juos verčia Tomašas Pavelka. Rūkai traukia pergalės dainas. Harrisas. Yra. Štai taip. Kristupas Lešiauskas. Jis su kamuoliu. Ar bandys atakuoti, tą daro Lešiauskas ir nėra. Vienintelė buvo likusi intriga, ar visi Klaipėdos Neptūno žaidėjai pasižymės.